ateities maisto produktų gamintojų dalis, taip pat žemės valdytojų, kurie užsims žemės ūkio veiklą ir žemės ūkio produktų gamybą, bei kurie atneš naujas idėjas ir inovacijas į žemės ūkį bei kaimo plėtrą. Šiuo metu Lietuvoje besidominčių tokia parama yra apie 20 tūkstančių. Tai yra jaunieji ūkininkai 40 metų amžiaus, kurie laukia, kada prasidės 2014-2020 metų programavimo laikotarpis. Parama pagal jaunų ūkininkų įsigalinimo priemonę bus teikiama tokiems ūkininkams ir galės siekti iki 70 tūkstančių eurų. Panašaus pobūdžio parama buvo teikiama ir 7-13 metų laikotarpį ir Lietuvoje buvo paremta 2215 jaunųjų ūkininkų. Ir ši parama ženkliai prisidėjo prie jaunų ūkininkų idėjų įgyvendinimo bei naujų darbo vietų sukūrimo žemės ūkyje. Todėl ši parama ES lygmeniu yra labai svarbi jauniesiam ūkininkam. Labą dieną, mano vardas yra Justina Rudinaitė, aš esu iš Lietuvos ir aš esu jaunoji ūkininkė. Ir be abejo, įkurdama ūkį, aš nusprendžiau pasinaudoti Lietuvos kaimo plėtros programos priemonės jaunųjų ūkininkų įsikūrimas, suteikiančią galimybę gauti finansavimą būtent priemonę šią. Ir būtent tas jaunojo ūkininko ūkio įkūrimas man suteikė galimybę visų pirma išreikšti savo idėjas, kaip aš planuoju būtent auginti, kokias kultūras auginti, būtent planuoti, kaip dirbti, kaip suorganizuoti laiką. Pasinaudodami jaunų ūkininkų įsikūrimo programą, mes pateikėme verslo planą, kuriame prašėme suteikti finansinę paramą įsigyti naujai moderniai žemės ūkio dirbimo techniką. Technika įsigyta pasinaudojus ES paramos fondų skirtomis lėšomis, jinai padėjo labai stipriai modernizuoti mano ūkį. Kadangi ūkis buvo įkurtas labai nesenai, tai jame naudojama technika buvo gana sena ir prasto technikos stovio. Dėl to buvo būtina atnaujinti į techniką, kuri naudojama žemės ūkio darbams atlikti ir užtikrinti kokybišką bei greitesnį darbą. Dėl to buvo nuspręsta įsigyti pavasario sėjai reikalingą, kaip ir minėjau, techniką, kuri visų pirma labai pagreitino darbą, visų antra žymiai reikalauja mažiau fizinio darbo krūvio. Asmuo dirbantis su technika, jis dirba geresniem sąlygom, jam yra komfortabiliau. Ir visų trečia, yra naudojami be abejo kūro bei kitų finansinių išlaidų žymiai mažiau, tiesiog yra sumažėję finansiniai kaštai, visi išlaidos bei remonto sąnaudos. Ir tai sąlygoja geresnį, modernesnį mano ūkio stovį, kas leidžia konkuruoti su visais kitais ūkiais, kas leidžia užauginti geresnės kokybės produkciją, kadangi laiku atliekamas darbas ir kokybiškai atliekamas darbas. Ir be abejo, tai takoja būtent gerą laukų stovį bei puikų produkcijos kiekį bei gausų derlių. Man kaip jaunam asmeniui ūkininkavimas suteikė puikią galimybę realizuoti save. Kadangi su jaunas žmogus esu kupinas idėjų, kurias jie noriu įgyvendinti ir pateikti. Tad ūkininkaudama aš bandau tas idėjas pritaikyti, tai yra realizuoti planavimą, kuomet jeigu kažkas yra naujas technologijos auginimas, aš noriu jas išbandyti ir aš siekiu jas išbandyti, kadangi mano manimo naujų technologijų, naujų produktų, naujų produktų būtent rūšių, galbūt augalų naujų rūšių auginimas, jis yra jau vienas nedidelis žingsnis į priekį, į ateitį, kad realizuodama savo idėjas, aš bandau modernizuoti savo ūkį, tiek būtent kaip ir minėjau, naujų javų būtent rūšių auginimo. Be abejo, atsižvelgdama į gamtą, į gamtos
naudojami, kad tiesiog kad nenualinti žemės ir kad kuo geriau suderinti, naudojant technologijas, tiek gamtos poreikis, tiek ir mano kaip asmens, kaip gamtos, kaip žemės naudotojo poreikis.